Rūmai stovintys, nes tie rūmai taip pat yra žmonių rankų darbas. Jeigu nebūtų žmonių, nebūtų ir daug. Aš labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad Nijolė Šniukienė, vadovaujanti šitai įstaigai gražiai kultūros, kaip jūs manote, kiek jinai vadovauja, jinai kaip direktorė yra 25 metai, o dar lapkričio mėnesį sukanka į 40 darbinio metų stažą. Amerika už lojalumą savo darbovietei pensiją prideda. Mes dėja neprideda, bet iš tikrųjų kaip smagu, kai atvažiuoji ir matai žmogų, kuris direktorium tapo praėjęs visus muziejininko žingsnius. Tai yra pats tikriausias vadovo tapimo kelias. Ne kažkada, ne kaip dovana tą direktoriaus postą gavo, o užsidirbusi ir pradėjusi nuo muziejininkės. Žinomas yra fondų saugotoje, pagrindinis be direktoriaus žmogus, pačiupinėjusi kiekvieną muziejaus eksponatą savo rankomis. Ir tapusi direktorė, vadovaujanti iš tikrųjų beveik moteriškam kolektyvui, turėdama šiek tiek vyrų, bet pažiūrėkit, kas atsitiko šitoj įstaigoj. Tai yra rūmai, kurie tampa rūmais tikrai to žodžio prasme. Teritorija kokia, erdvė kokia, ir visa tai derisi ir stojasi. Ir redas, turbūt pagalvojam, kad 5 vyrų galbūt reikėtų, kad aprėptum ir padarytum ir suvestum ant vienos mylgos. Visa šita administracinė, ūkinė, mokslinė, metodinė ir daugybė visokių kitokių darbų, kas tenka muziejaus direktoriai. Labai džiaugiuosi, Nijolė. Sėmiškos prigimties žmogus, net kaimas ten turi sielą. Pradžia tokia. Paveldėjai visus sėlių genties stiprybę, didybę ir nors sėlių genties, kaip jie sako, nekaringi būdami, žuvo kaip po tokia. Bet aš manau, kad vienai tik jie įvyko. Labai didelės sėkmės. Ministras Šarūnas Birutis dėkoja jums ir skiria savo padėkos raštą už visą tą puikų, nuostabų, gerą darbą dirbant šitoje veikloje. Ačiū. Noriu truputėlį prie to, kas buvo pasakyta pridėti. Aplamai man gyvenime sekasi, nes Rokiškio rajone tokias turiu centrinių kultūros įstaigų vadovės, kuriamis galiu didžiuotis, kuriamis galiu pasitikėti ir su kuriamis kartu galim ne tik tai man atrodo aukso krivulę į rajoną atvežti, bet ir kai ką tai daugiau, ką ir stengsimės daryti. Nijolė, tau 40 metų muziejinio darbą, 25 metai vadovavimo šitam muziejui, aš manau, yra didžiulis pasiekimas, nes, nu, pagalvokit patys, mes sakėm, kad 20 metų yra daug konkurso šito metų, o jūs įsivaizduokite dirbti tokį darbą, išlaikyti tokį lygį, siekti, kad įstaiga pasiektų vis didesnių ir didesnių laimėjimų, o įstaiga yra tapusi ir patraukliausia Europos ir Lietuvos turizmo vietovė, ir pirmoji tarp visų nacionalinių ir nenacionalinių muziejų iškovojusi geriausią Lietuvos muziejaus vardą. Nu kaip galima to nesididžiuoti? Kaip galima nesididžiuoti žmogum, kuris atiduoda savo gražiausius gyvenimo metus gražiam darbui, už kurį iš tikrųjų gražus ir vertinimai. Nijolė, būk laiminga, būk sveika ir tegu tau viskas sekasi. Aš galvoju, kad ir meras šitą pridės. Būna visokį metą, kad tarmių metai, tautos metai. Ko gera, šie metai bus Nijolės metai. Metai dar nepasibaigė. Labai džiaugiamės tuo, kad apdovanoja kultūros ministerija. Mes, na, kaip tik minėjo apie šventovę, tai kaip klebonas mūsų šitų namų. Ir tikrai tai nėra tušti žodžiai, kadangi Nijolė savo esybę, savo, nežinau, daug ko palaiko tos kultūros namus. Ir už tai darbuotojai, žiūriu, žaviosi darbuotojas, kurie tai kolektyvą suburti, išlaikyti. Ir tokiam lygiai tai nėra paprasta, tai negali išmokti, negali universitete gauti, tai reikia turėti įgimtą. Menininkai tikrai džiaugiamės ir didžiuojamės, kad mūsų darbovietė, kad mes dirbame, vadovaujami mūsų direktorės. Jinai 40 metų atidavė muziejai,
mes irgi stengiamės neatsilikti, aišku, truputėlį mažiau, bet aš manyčiau, kad jau direktorės darbas tai galbūt nėra tiesiog ir toks darbas, o tiesiog kaip ir hobis. Kaip yra pasakyta, kad jeigu tu turi hobį ir jis tampa tavo darbu, tai tau nėra kančia eiti kiekvieną dieną į darbą, dirbti, vadovauti, stengtis, ieškoti. Ir šitie dalykai tai tikrai mūsų direktoriai turbūt būdingi nuo pat pirmos dienos, kai atėjo į muziejų. Kad gražėtų, kad iškovotų tuos visus vardus, kuriuos išvardijo vedėjas, tai čia yra didžiausias direktorės nuopelnas. Tas sugebėjimas kolektyvą uždegti darbui ir geram darbui. Mes tikimės, kad dar daug metų čia jūs dirbsite, nors aš turiu pasakyti, kad muziejų yra truputėlį daugiau negu 80 metų, o direktorė išrinko 40. Žodžiu, bet mes tikimės, kad dar sulauksime auksinio darbo jubiliejaus. Auksinio darbo jubiliejaus, tikrai lygime šito dalyko. Būkit stipra, būkit tokia laiminga kaip iki šiol, na ir kvieskite tas parodas, kurios mielai dalyvauja. Nu, ar Lukas pasakys vietoj geriau? Kalba ta, kuri kalba mūsų kalba. Tai yra labai, na, tokia dovana simboliška. Jūs kaip tas gerasis angelas. Nenaltai jūsų smuikų, kad globojat, glaudžiat visus tuos, kurie mylite. Būkit sveikas tik. Labai ačiū. Aišku, kiekvienas norėtų išgirsti, tai didelė garbė man. Didelė garbė ta prasme, kad garbės tą padėkos raštą gavau nuo tikrai vieno iš reikliausių kultūros ministrų. Labai didžiuojuosi, kad man jį perdavė mūsų miela Irena, kurią aš labai gerbiu visą savo kultūrinio gyvenimo kelyje kartu su ją ėjome. Ir žodžiu, man tai labai gražus žmogus, nes aš daug ko semiuosi iš jos tos meilės kultūrai, tai iš tiesų man tai irgi didelė garbė. Ir be abejo, mėlėjai, man labai didelė garbė gauti to apdovanojimą, nes šia truputėlį gal aš taip jau jaučiuosi dabar ir nejaukiai prieš jūs, bet man labai didelė garbė gauti išgirsti tuos gražius žodžius ir gauti tą padėkos raštą esant jums čia. Nes šitie konkursai mus, Rokiškėnės muziejininkės, suartino su visa Lietuva. Mes dabar esame lyg ir giminės, lyg ir artimiausi žmonės ir turime tiek daug bendro, tiek daug meilės vieni kitiems ir gauti tą padėką kartu su jumis, man labai didelė garbė. Aš jums labai labai visiems dėkoju ir pasižadu, aišku, kiek dar man sveikata leis čia pabūti, nes aš tikrai myliu tą darbą, myliu jūs. Ir ašaros akyse tai yra džiaugsmo ašaros, o išgirsti gražius žodžius tikrai aš linkėčiau visiems, nes labai labai ačiū.